Kiaulas, nama, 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 nama. Vaikų folkloras labai plati tema. Visų pirma, tai galima dalinti į repertuarą vaikams ir pačių vaikų atliekamą. Repertuaro vaikams mes dažnai neaptariam, jis liktai lieka kažkur tai užkulisiuose, tačiau tai labai svarbi yra vaiko auklėjimo dalis, todėl kad per tas pradinės intonacijas, ką jisai gauna kūdikystėje, formuojasi jo visas pasaulio girdėjimas, pasaulėgirda vadinama. Dėl to tie visi kūrinėliai dainuojami kūdikiui, tiek lopšinės, tiek žaidinimai, įvairūs kikojimai, rotavimai. Galbūt vaikas jų ir neprisimins užaugęs, bet jie įsėda giliai į pasąmonę ir jo gyvenimo kažkokiuose tarpsniuose nebejotinai atsikartoja ar išlenda į paviršių, jeigu taip galima sakyti. Dabar jeigu kalbėti apie pačių vaikų jau dainuojamus, atliekamus kūrinėlius, tai vėlgi labai priklauso nuo vaiko amžiaus. Patys mažiausi vaikai yra imliausi įvairiems mėgdžiojimams, šūksniams. Dėl to čia galima labai puikiai tiek šeimos aplinkoje, tiek su darželio auklėtojomis bandyti pažinti gamtą. Žodžiu, tas pamėgdžiojimų ratas visas yra didžiulis. Ir čia yra ne tik paukščiai, yra ir varlės, ir ratai, ir visokie kitokie objektai. Pagaliau netgi vaikai gali ir patys kurti kažką, matydami šalia savęs kažkokius tai daiktus ar kažkokius tai judančius objektus. Boruška, orušk, lėk namo, namai dega, vaikai verk, kiaulė kukulius paliejo. Kitas dalykas labai svarbus, tai tam tokiam ankstyvam tarpsnyje yra vadinamieji ganymo šūksniai. Šitas žanras truputėlį yra problematiškas šiomis dienomis, nes, kaip žinom, daugelis vaikų ne tik, kad jau nebepiemenauja, bet apskritai nėra buvę nei kaime, nei nematę nei karvės, nei kiaulės, nei ožkos, tik tai paveikslėliuose. Žodžiu, bet dėl ko aš siūlyčiau šito žanro nepamiršti, todėl, kad vaikui čia tiesiog atveriamas balsas. Tie šūksniai yra įvairiausi, labai platus, gali aprėpti labai plačias tokias intonacijas. Kiaulas, nama, arba nama, arba žolė, varvolė, kiaulas, namolė, zokur. Žodžiu, kaip minėjau, čia gali būti naudingumas keleriopas. Tiek išlaisvint vaiko balsą, atverti jį, jis paskui pravers dainoms. Ir tiek vėlgi skatint kažkokį laisvumą, kūrybiškumą ir tokį laisvą požiūrį į folklorą. Ir kartu galima parodyti šitoj vietoje ir archyvinius įrašus, kaip meistriškai tai daro bobutės, pateikėjos, kurios naudojo tuos šūksnius jau, sakant, pagal reikmę, pagal funkciją ganykloje, kad iš tikrųjų tos karvės ar kiaulės sulėktų iš toli, žodžiu, kaip tai turi skambėti autentiškam pavidale. Vyresniem jau truputėlį, aišku, galima mokyti visokias daineles. Iškyla čia klausimas, kiek juos mokyti tokių sudėtingesnių, tarkim, vienbalsių, dzūkiškų ar kito krašto dainų. Tradiciniai terpiai vaikai dar nelabai tų dainų dainuodavo tokiam amžiuje. Tiesiog jie jas girdėdavo dainuojant tėvus, tetas, aplinkoje kažkur tai, bet jie patys pradėdavo jas dainuoti vėliau. Jau vien dėl to, kad tuo metu dar nėra susiformavęs vaiko ilgas kvėpavimas, frazuotė ir taip toliau. Jam būdingi visokie tokie šūksniniai, recitatyviniai dalykai, labai nesudėtingos intonacijos,
tercijos, kvartos, kažkokios trichordinės ir taip toliau, taip toliau. Net ir tokie kalendoriniai dalykai kaip raliavimai, ridavimai, skirti karvėms ar ten avims, jie irgi yra labai archaiški, pagristi tokia labai paprasta, stabilia intonacija. Atikėlo ganė dieną, žirginio karvytis vieną, ralio, karvytis ralio, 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 ralio. Gal nereikėtų per daug skubėti su tom sudėtingesnėm tokiom lyriniam dainom. Tai kas tada lieka? Lieka daugelis įvairiausių formulinių dainų. Formulinės dainos tai dar skirstomos į tokias grandininės, kur jungiamos grandies principų, žodžiu, klausiama kažko, tada kita grupė ar kitas vaikas atsako, iš to atsakymo kyla naujas klausimas ir taip pakaitomis, žodžiu, ta daina yra dainuojama. Tai svarbu tai, kad tokiuose archaiškose dainelėse visą laiką kartojama ta pati intonacija. Tai pavyzdžiui, vienas iš tokių būdingų pavyzdžių būtų pinu, pinu, pinė, kam ta pinė, pinigams krauti, kam tie pinigai, dalgelai pirkti ir taip toliau. Mes girdim visą laiką tą pačią stabilią tercijos intonaciją, jinai vaikui įsėda iki kaulų gelmių. Kita grupė dainų yra kumuliatyvinės vadinamos dainos, kada vis daugėja veikėjų, ta daina vis plečiasi jos posmas iki labai ilgo. Tai, toks vienas būdingiausių pavyzdžių gal būtų: Išbėgs pelai iš mišką, išbėgs pelai iš mišką, to pelą tų grūdų, tas grūdas per pusį, tas lydis tų žuvį, iškišis ležuvį, aviža žalioja. Tai vat ta intonacija, ta, jau kada prisideda ir lapė, ir vilkas, ir meška, to meška, tu vilku, tas vilkas, tu lapė, to lapė, tu kiški, tas kiškis, tu katė, to katė, tu pelai, to pelą, tu grūdų, tas grūdą. Čia jau girdim tą trichordinę intonaciją, ta. Jie ateina per dainą, per tokį žaidybiškumą ir vėlgi užsilieka kaip atraminė tokia. Dar labai svarbu, šitas dainas tai turi be galo daug funkcijų. Tai dar kita funkcija, kad labai lavina vaiko būtent ilgą kvėpavimą. Juk pradėjus skaičiuoti tos veikėjus nuo galo, ta meška, tu vilku, tas vilkas, tu, žodžiu, nejučia tu nori visus sudainuoti, galvodamas apie tos veikėjus vienu atsikvėpimu. Vadinasi, per tas trumpas intonacijas tu nedalini jų gabaliukais, o tu apjungi vieną didelę frazę. Jau tu savo tą lavinį kvėpavimą paruoši jį sudėtingesniems dainoms. Kitas dalykas, kad lavina labai mąstymą pirmin, atgal. Žodžiu, tu turi sugebėti į priekį surikiuoti visus gyvūnus, tada išskaičiuoti visus atbulai. Žodžiu, dirba vienu metu abudu smegenų pusrutuliai. Tai yra čia priemonė visoms, kaip sakant, galimybėms vaiko plėtoti. Ir tos dainos yra tikrai labai pagavios, pažintinės, tai gali būti ir aš pas poną pirmus metus, man ponas ten vištelę, paskui gaidelį, visi gyvūnai išvardinami iki arklio ir ten galų gale gauna mergelę už žmonelę ir tie visi gyvūnai, tas arklelis įhaha, ta karvelė mū, tas oželis bukumbe. Žodžiu, visi jie dar šneka, čia vėlgi galima kūrybiškai žiūrėti, nors tradicijoje taip nebuvo daroma, bet bandyti vaikus išdalinti, tarsi padalinti funkcijas, kad vienas ten arklio balsu atsiliepia, kitas karvės ir taip toliau. Žodžiu, kad kiekvienas labai dalyvautų tame dainavime aktyviai, vėlgi ne kaip kažkokia muziejinė tokia forma, o bandytų ir to gyvūno pamėgdžiot kartu ir balsą kažkiek ir taip toliau, taip toliau. Kitas dalykas dar, kad labai reikėtų vaikus skatinti kuo daugiau mokytis įvairių žaidimų ir ratelių. Rateliai irgi po truputį nueina į užmarštį, nes tai nėra labai lengvas dalykas, ypač jau vyresniems.
yra gana sudėtinga ir šokti, daryti kažkokius aktyvius judesius ir dainuoti, greitai uždūstama ir taip toliau. Bet tai labai tradicijoje labai reikšmingas dalykas, nes kai nebūdavo muzikanto arba muzikantas norėdavo pailsėti, tai ilgą labai laiko tarpą būdavo žaidžiami, einami įvairius rateliai. Tai tų vaikiškų irgi yra labai daug, ir apie Mielniką, ir apie Oželį, ir visokiausių kitokiausių, yra daug visokių gaudimo elementų ir taip toliau. Tik tai sekti reikėtų, kad vaikai kartais įsižaidę, jau nori daugiau to veiksmo, daugiau visokio bėgiojimo ir jau pamiršta, kad reikia dar jiems patiems ir dainuoti. Tai žodžiu, tą reikėtų išlaikyti lygsvarą tarp dainavimo ir to žaidybiškumo. Apibendrinant, norėčiau dar kartą atkreipdėmėsi kai kurios dalykus, kad mažiems vaikams, visai tokiam darželinuko amžiaus, reikėtų pradėti nuo įvairių tokių pamėgdžiojamųjų dalykų, tiesiog nusiklausyti gamtos garsų, nebijoti priartėti savo kažkokią raišką prie paukščių ar prie varlių, žodžiu, kuo bandyti artimiau pamėgdžioti kažkokį gyvūną ar paukštelį. Toliau labai gerai būtų naudoti šūksnius, nes šūksniai ir atveria vaiko balsą ir lavina kūrybiškumą, improvizaciją, laisvumą. Čia kiekvienas vaikas gali atsiskleisti pagal savo galimybės ir reikia tiesiog skatinti, kad jis nebijotų, kad jis įsivaizduotų, kad jis ten turi sušaukti kaimenę, pagaliau gali ir savo ten šuniuką ar kokį kitą augintinį išmokti šaukti garsiai. Na ir vėliau jau galima eiti prie tam tikrų nesudėtingų intonacijų ir parinkti tokias daineles, kur tos intonacijos dažnai kartojamos yra. Vėliau tos intonacijos perauga į daugiabalses dainas. Galima tas pačias intonacijas išmoktas vaikystėje atpažinti paskui aukštaičių ar žemaičių daugiabalsėse dainose. Ir visais atvejais nebijoti improvizuoti, netgi bandyti vaikams duoti ir kolektyvinės sutartines, kur gali būti apie 20 skirtingų partijų, kiekvienas vaikas turi arba dainuoti, kas jam paskirta, arba pats susigalvoti kažką ir tuo būdu suderinti savo balsą su kitų vaikų balsais. Žodžiu, bandyti kažkaip tai tradiciją, autentiškus įrašus, archaiką, sieti su dabartiniais laikais ir su vaiko tokiu žaidybiškumu, su vaiko paties įsijungimu į šitą procesą, kad jam tai nebūtų tik tai kažkokie nuobodus atgyvenos dalykai, o kad tai būtų gyva.